Moterų ratas tai širdies balso treniruotė. Kam to reikia ir kaip lavinti savo širdies balsą, pasidalinsiu 4 patarimais, kurie veikia man. Tikiu, kiekviena esate atsidūrusi tokioje situacijoje, kai reikia kažką pasirinkti, kuomet protas sako vieną, o širdis sako kitą. Ten širdies balsas ir yra tai, kas kartais prieštarauja galbūt pasaulio taisyklėms ar ką sako kiti, bet tu tikrai vidumi žinai, kad tai yra teisingiausia tau. Tai kaipgi lavinti savo širdies balsą? Pirmas dalykas – tylos pauzės. Skubant, lekiant ir atliekant 10 darbų vienu metu, mes iš tikrųjų sunkiai galime girdėti save, savo širdį ir savo širdies balsą, tai stabtelti, nurimti ir mes vėl galime atrasti tokį vidinį ryšį su savim ir girdėti daugiau, negu mums triukšmingas protas kalba. Antras patarimas – klausyti savo kūno, įsiklausyti į kūno pojūčius. Širdis kalba per kūną pojutimus. Kuomet mums kažkas tinka, kūnas atsipalaiduoja, galime laisviau kvėpuoti. Kuomet netinka ir atsakymas yra ne, o mes vis tiek elgiamės taip, galim tiesiog pastebėti, kaip kūnas įsitempia, krūtinė susispaudžia ir sunku kvėpuoti, sunku tiesiog būti. Trečias patarimas – mažiau dramų, daugiau švelnumo. Pastebėkime, kai darome pasirinkimą, kokią būseną, kokį rezultatą sukelia, kuomet esame priverstos ar pačios pasirenkame elgtis pagal proto išvedžiojimus, tai dažnai būna įtampos, dažnai kyla dramų, kaltės, gėdos, įvairūs sumišę jausmai, o kuomet sekame savo širdimi, gyvenime randasi daugiau švelnumo, daugiau lengvumo ir vidinės ramybės jausmo. Ir ketvirtas, apjungiantis patarimas, tai kasdien savęs paklausti, kur šiandien linksta mano širdis. Net smulkmenose, ką noriu valgyti, kaip noriu rengtis, su kuo noriu ar nenoriu bendrauti, tai ugdo vidinį įprotį girdėti save. Ir kai ateina didesni sprendimai, mūsų balsas būna pažįstamas ir galime lengviau pasirinkti, galime lengviau nuspręsti. Taigi stabtelk ir paklaus savęs, ko šiandien nori mano širdis.